Sveiki, mėly žiūrovai, susipažinkit su 3 turbūt mėnesius nesikirpusių lūkų makaroną plaukiu. Taigi, visų pirma, norėčiau padėkoti mūsų šiandienos rėmėjui Alitools. Taigi, trumpai apie Alitools, kas tai yra per velnias. Pirmiausia, mums reikia įsidėkti įskiepą į naršyklę, tai čia greičiau taip ir padarysim. Pykšt, paukšt, keberiokšt ir štai jau mes jį įdiegėm. Iš tikrųjų, netgi šiuo metu gal dar aktualiausias yra dalykas, iš kiniečių greičiau susakyti, kad kol dar neįvedėti ant tų muitų. Pirmiausia, tai rodo visai ten kainas dabar visokios, kainų kildrimas, kritimas. Ir netgi iš tikrųjų gali susisiekti su pardavėju ir sakyti, kaip čia buvo žemesnė kaina, dabar aukštesnė, gal padarykim, supranti, biški žemiau. Tada pardavėjas sako, kodėlgi ne, prašau. Na ir pabandykim paieškoti kokį nors daikčiuką, pavyzdžiui, akumuliatorių pakrovėją. Neseniai iš tikrųjų pirkau vat, būtent šitą modeliuką. Ir vat, būtent šitam reikale mes matom, kad kaina kilo, galėtumėm rašyti. Pardavėjai iš karto galbūt kažką galima padaryti, nes matau, kad kaina buvo žemesnė ar kažkas panašaus. Taip atrodo, ten ir atsiliepimus visokių žmonių, kas siundėsi ir konkretaus pardavėjo būtent. Na ir toliau dar galim paieškoti panašių prekių ir taip išlošti kažką galbūt pigiau surasti. Apibendrinant, tai tulsas iš tikrųjų neblogas yra. Tikrai pagreitina paieškas, tas kainas vat, galim pamatyti, tai tas labai faina. Na ir kas svarbiausia, tai kad Alitools remia mus, tai ir mes galim parodyti šiek tiek meilės jiems. Ir geriausias atsidėkojimas mūsų rėmėjai, tai yra paspausti nuorodą video prašyme. Tokiu būdu dienos pabaigoje ir aš būsiu laimingas, ir projektai juda greičiau, smagiau, tvarkingiau, ir Alitools sėdi apsipatenkinę. Tu tik pažiūrėk, ką mes čia turim. Ogi tai yra akumo dangtis. Original. Ir naujutėlis. Tai čia galima sakyti šitą gavau dovanų iš vieno žiūrovų. Labai tau ačiū. Kaip ir jums visiems, aišku, yra ačiū. Labai didelis. Na žodžiu, paskui mes čia jį uždėsim. Dar čia šiek tiek reiks kilimą papjaustyti, kad jisai gražiai įeitų į tuos kantelius. Bet eiktų savo čia žodžiu. Bus kaip fainai. Pasikeisime paskutinius likusius nepatikimus saugiklius, kurie yra vat šiti. Su tais snabukais tokiais ten, kur būna, kad tiesiog nutrūksta kontaktas, nors ir nenudegęs, bet nutrūksta kontaktas, nėra gero kontakto ir grybauja mums viskas. Tai va tiesiog juos visus ir pasikeisim. Čia pasiėmėm kažkaip Lietuvoj netaip lengva rast. Nu, aišku, aš po parduotuvės nevažinėjau, bet tiesiog paėmiau per eBay, užsisakiau saugikliukų 7,5 amperų. Ir visus dabar mes juos sumesim naujus. Pakeitėm, dabar galim ramiai gyventi. Na ir pribūrėme šitą dangtį čia labai taip primityviai. Čia dar paliksim tą kišenėlę tokią švarę. Galėsiu laikyti savo visus gyvenimo santaupas ar kažką tai panašaus. O čia dabar šiaip, nu žodžiu, įpjovėm šitoj vietoj tą kilimą. Kažkaip pagalvojau, visko nepjausiu. Na ir žodžiu, viskas smagiai susikiša. Vat ir viskas. Tik tai čia trūksta dar šponkių trijų, tai reiks jas pasimti irgi ir čia dar kampuką reikėjau kilimo nupjauti, kad čia gražiai viskas užlystų. Žodžiu, viskas puikiai, dar kartą labai ačiū tam žmogeliui, kuris būtent šitam dalykui labai norėjau padonėtinti. Na ir mes dar žingsneliu arčiau prie finalinio reikaliuko. Čia kaip ir bagažinėje viskas neblogai. Ai, nu tai šitą nugarėlį gera, palikom viskas čia okei, dar su ją galvojau, kad blogiau, bet čia viskas realiai okei. O su Ana, tai va ta ten, žodžiu, tokia baisiai yra, tai ta nugarėlė reiks iš karto, nu to prisuoto popieriaus ten kokio tai kažkaip padaryt. Čia kažką reiks dar sugalvoti irgi, manau, padaryt kažkokį dangtį. Nors kaip ir nėra čia būtina, iš tikrųjų galėčiau kaip tik, nu, aš čia turiu iš tikrųjų idėją, realiai ta pati idėja, ant tai dar čia turiu užsidėti įrankių, ten tas reikalas irgi neuždėjęs, nes, nu, kadangi neapsisprendęs dar kaip čia daryti. Bet esmė mano idėja kokia yra, arba jeigu nėra dangčio, tai ant šitų plotų visur čia, arba jeigu yra dangtis, nu, tai ant dangčio, ta prasme visur sudėti parašus, kaip pavyzdžiui, mytuką mes padarysim kažkada tais tikrai, ir per tą mytuką visi, realiai visi, kas bent jau žiūrėjo video, jau jūs esat prisidėję, nors ir vieną video žiūrėjo, visi turės teisę pasirašyti čia žodžiu savo parašiuką užmest, kad jūs esat prisidėję prie šito projekto. Tai čia tokia mano labai faina idėja. Ir visada atsidarius bagažinę bus matyti, kiek čia parašiukų yra, kiek čia yra žmonių prisidėję.
Ir kaip ir sakiau, nebūtinai pinigais, bet tiesiog jau vien žiūrėję video jau jūs prisidedate. Apsardėm generatorių, čia tą išsiėmėm angliukus. Čia realiai ties šita vieta ir baigėsi mano visos žinios su angliukais, kad juos pakeisti aš dar galiu. Kai kurių ten žodžių, tų senesnių ypač, nes paprastai keičiasi, čia vadysiu, kad vienos fiškutės ir ten įsideda. Tai dar pažiūrėsim, kaip inkaras atrodo, nes nu ten iš anos pusės su vidurduku reiks pažiūrėti. Ar labai jis ten yra išgraužtas. Šiaip tą generatorių man perinko, sakė viskas kaip ir okay, tai greičiausiai bus viskas ir okay, tik tai, kad tie angliukai gali būti, kad grybą apjauna. Tai čia kartu ir srovės reguliatorius yra, tai žodžiu, gali būti, kad čia ir yra grybas. Bet gali būti, kad ir ne ši čia, nes aš, nu, žodžiu, su tais generatoriais neusėmu čia jų perinkinėti, neišstudijavęs ir panašiai. Tai tik tai tiesiog pabandysim bandymo būdu, jeigu nepadės, tai tada reiks galvot kažką, tai nežinau, visą duot perinkt pilnai, ar kaip ten, ar šis nauja gal generatorių paieškot, pabandyt. O čia, jo, fiškutė viena jungiasi, kontaktas toksai. Nu, nėra čia labai aprūdijas kažkoks, tai, bet gal ir yra šansų, kad čia nekontaktavo. Tai jo, bandysim paimti helos. Inkariuką ką tik žiūrėjau su veidrodėliu, tai toksai labai ten gražus, visai nieko neįsigraužęs. Tai aš taip įtariu, kad, nu, ta prasme, šiaip tai yra neįmanoma, nes jisai tas generatorius tikrai nenaujas. Bet aš įtariu praktiškai garantuotą, kad kai man perinkinio jį, tai arba išlygino, tiesiog nutekino, kad būtų lygus vėl gražus, arba ten pakeitė, ten tą dalį, nežinau, ar ten keičiasi. Nu, ten žodžiu, ten viskas gerai. Tai manau, kad, nu, blemba, turėtų, manau, užtekti šitų. Nu, tiksliau labiau aš tikiuosi, kad jau užteks. Nes aš, kaip sakiau, nelabai išstudijavęs, kaip čia veikia tie generatoriai, kas ką gali įtakot. Tai pas mane tas rovė kartais krovė, kartais nekrovė, kartais viršpiški voltažas užkilo, tai nežinau, nu, kaip ir gal panašu, kad tas reguliatorius ir angliukai ir čia gal kažkas grybačiana. Bet pakeisim ir pamatysim. Aišku, dabar vat, buvo kelis kartus viskas okay. Pirmai vieną kartą užkūriau nekrovį, paskui vėl krovį, nu žodžiu.